Neprisimeni, kaip reikėjo... Ratai sukas, jauti? Miau, miau. Neprisimeni, kaip, kaip tu skridai, reikia... Truputį, truputį. Kur skrendam? Nežinau. Pirma, reikia pasipraktikuoti. Palauk, čia liktai kylam. Čia liktai leidžiamės, ne? Ši čia nežinau kas. Ai, tik to. Palauk, kas ten daros? Jaučiuos kaip mažas vaikas. Kylam. Čia kamera? Ne, čia mikrofonas turbūt. Sparno, sparnots, jenica. Palau, biškai, tuoj, palau, pamiršau. Pamiršau, kur čia vėtų? Ai, va! Valdau lėktuvą! Valdau lėktuvą, pažiūrėk kaip juda! Matei? Dabar leidžios atsargiai! Labai greit nusileidau. Dabar leidžios? Dabar leidžios ar kylu? Jo, leidžios. O jeigu va tai padarau, tai reiškia kylu. Ne, čia kažkaip nesurišta. Valdymas nesurištas. Gerai, vsio. Saugiai nusileidom. Lipam į žemę, žemę pabučiuot. Palauk, dar čia kažkas jūt. Reikia mačiavas. Ну, сюда до этого противника. Оба. Мимо. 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 Нормально. Бросок хороший. Пока вот нога. Попробуем выше немножко руки. Выше. Во. И замаху идем. Я не дотяну. Ничего, не дотянешь. Главное в ноги не попасть. О, нормально. Бросок хороший. О, нормально.